Labas rytas. Kaip matote, nusprendžiau keliauti toliau. Šita vieta buvo gražiai, tvarkingas kambarys. Tik, nežinau, čia dėl to, kad visą naktį lijo, buvo labai drėgna viduj. Ir man rūbai visiškai neišdžiuvo, netgi tie rūbai, kuriuos įsitraukė iš krepšių, jie tapo drėgnesni negu tie, kurie liko krepšiuose. Tai nusprendžiau keliauti iš čia, nes, kaip matote, oras tai toks visai neblogas. Buvo ir saulė išlindus visiškai, bet pranašauju, kad vėl pradės lynuoti po truputėlį už 2-3 valandų, tai šiandien daug nenuvažiuosiu. Nuvažiuosiu gal kokio kito miestelio ir pasiimsiu kitą kambarį tenai. Turėsiu gan tokia ilgesnė popietė pailsėt dar ir pradėjau iškart lyt, tik išvažiavau. Bet čia toks silpnas. Taigi ką, traukiu tada lietaus striukę savo ir vėl po trupučiuką važiuoju. Atvykau kone į pačią populiariausią Lagos vietą. Tai yra prie tokių uolų. Vandenynas išplovė šitą pakrantę ir susidarė savaime tokios uolos gražios. Tokios gražios spalvos. Beje, su akiniais per lietų mint ne kažką. Čia buvo blogas sprendimas akinukus dėtis. O oras, matote, debesis. Aš tenai neįsiu ją pačią laiptukais, kur kiti eina. Dviračių nepaliksi, nes labai daug žmonių čia, nesinori prarasti kažko. Su dviračiu yra minusas keliauti, nes tu labai turi saugosi, kad dviratį būti prisirišęs. Arba palikti kur nors viešbutį, kokią nors saugioje vietai. Arba susikrauti visus svarbius daiktus ir nešti su savim. Nežinau, kaip kiti dviratininkai daro, kurie keliauja. Turbūt rizikuoja. Bet esu girdėjęs, kad ir apaugė, ir dviračius paugė, ir visokių. Tokies turistinės vietos medžioja, man taip atrodo. Tai va, čia biškį pasidžiaugsiu iš apžvalgos aikštelių šitą vietą ir važiuosiu toliau palei pakrantę. Ten dar šita visa pakrantė irgi yra graži. Tai mat, Lagos miestas čia yra, o šitas rajonas vadinasi Algarve. Turbūt daug kas žinote, bet kas nežinote, tai Algarvės regionas, labai populiarius. Čia dažniausiai būna šilta, kad ir žiemą būna šilčiau negu kitoje Portugalijoje, nes čia yra pietinė dalis. Ir yra daug tokių pliažų ir gražių tokių uolų šičia. Turbūt reikės užsinešti ant viršų. Can I go with the bike down here? Okay. Obrigado. Galvoju, kad per laiptus, bet ten yra kažkoksai važiavimas. Ir ką tas užvažiavimas čia mums pasakys? Ar važiuosim tą kelią, kur mums reikėjo, ar ne? Lygiai jau. Lygiai ir ten, kur reikėjo. Tai ką, vėl pjaunam keliukais? Tikiuosi nepyks čia vietiniai. Platus kelias čia tikrai gali pro šoną pravažiuoti. Va, gražiai. Gražiai, nieks nepyksta. O ten tolumoje pliažas. Didžiulis pliažas. Ho. O taip va. Praleidžiam gražiai, šaunuolis. Aš jaučiuosi kaip pilnavertis eismo dalyvis čia.
Visi atkreipia dėmesį, praleidžia. Tik 2 papipinimus gavau. Vakar vienas buvo ir dar antrą dieną, man rodo. Va. Pasivaikščiojimo kokią alėją. Galim ten važiuoti, bet ten tos plytelės nelabai man patinka. Taigi pravažiuokime per tą tiltuką dabar. Mane praleidžia, labai fainai. GPS-as mane veda per visokius tokius kampelius, kur reikės turbūt ir stumtis dviratį. Va, kokia graži upė. Ir šitie laiptukai man nepatikti, vis reikia stumtis. Nes kai būna labai status kaip dabar, į apačią var gal sulysti. Kaip mane tas garminas užknisa. Savo to kaip siejama, aš negaliu. Galėtų biškį nusiramintis. Aš matau, kad aš blogai važiuoju. Ir va, toks puikus dviračių ir pėsčiųjų pasivaikščiojimo takas ir mes jį dabar pravažiuosim. Ten dar tiltas koks yra. Va tokie lygiai yra Algarvė. Dabar lygų atrodo. Faina. Man gražios kalvelės žalios, jau viskas žydi čia netgi. Faina. Nesuprasiu aš to orą iš tikrųjų, ką daryt. Važiuot ar saugotis lietaus, dabar vėl nieko nebėra atrodo. Reik važiuot. Tikriausiai. Jūs pažiūrėkit, kiek gandralizdžių. O čia jiems taip specialiai padaryta, čia kokia ferma jų. Labai, aš nesuprantu iš tikrųjų, bet labai faina. Reik sustoti. Kiek gandrų, žiūrėkit, ten tęsis toliau. Visi gandralizdžiai ten tęsis, va. Pilna gandrų. Va, čia pasisuku irgi. Ir žiūrėkit. Čia irgi pilna, ten visas laukas. Visas laukas. Kas skraido ten. Čia jie neršia iš viso, čia jie dauginasi dabar. Poruojasi, gali sakyti, taip. O, koks gražuolis. O, būt gandriukų čia tik. Tai va šitas visas laukas yra vien tik tai gandrų, čia atrodo kaip gandrų tokia sodyba. Ir jiems padaryti tokie vat pakilimai neaukšti ant tokių nudžiūvusių medžių. Ar čia jiems specialiai padaryti, ar čia jie tiesiog įsikūrė, neįsivaizduoju. Tai pasirodė, čia gandrams yra pietų Portugalijoje labai palanki vieta kurti lizdus ir gyventi, nes čia yra daug tokių pelkynų ir daug žemumų, nėra čia kalnų aukštų, daug pelkynų. Pažiūrėkit, visas dangus gandrais nusėtas. Va. Čia jie, kaip sakant, džiaugiasi, ypač pavasarį dar būna, kad kiti grįžta iš Afrikos, jau čia, jeigu būna šaltesnė žiema, tai va čia jie grįžta. Kai kurie ir žiemoja visą žiemą. Tai labai keista yra važiuojant, matyti tiek daug gandrų. Aš jau nuo Lisabonos važiuojant mačiau kai kurios vietose, bet čia tai ypač labai daug yra. Ir vat, išvažiavusi iš Lagoso, vien tik tai gandrai, atrodo kitų paukščių net nematau, tik gandrai. Kažkaip galvodavau, kad tik Lietuvoje vat, yra daug gandrų ir ten Baltijos šalyse, gal Danijoje kažkiek, bet praeitais metais matėm, kad Prancūzijoje daug gandrų buvo, o dabar vat, ir čia atrodo, čia dar daugiau, dar tiek nesu matęs gyvenime. Oras atrodo toks kaip ir jau pasitaisęs, tai važiuoju toliau, žiūrėsim, kas bus toliau. Čia nieko nepadarysi, su tais orais labai sunku suplanuoti pavasarį turbūt. Man labai patinka tokie vat platus
kelkraščiai. Visas mano čia. Labai patinka. Nereikia maišytis mašinoms, joms nereikia laukti, stabdyti manęs. Stojau pertraukėliai. Šį čia užvalgysiu. Esu miestukė Armakao de Pera. Aišku, mažai kam žinomas tas miestelė. Čia va yra miestas ir žiūrėkite, beveik iš miesto centrą. Laiptukai. Toks baltas smėlio pliažas. Toks nedidelis pliažiukas, bet labai egzotiškas. Kažkaip šiandien sunkiai pradėjo, bet atsigavau po biškį. Po biškį kažkaip atsigavau. Man kažkaip po kavos padėjo. Išgeriau tos kavos iškart akis atsivėrė. Va, ten matosi ten visas tas uolas. Aišku, per tą kamerą nesimatys dabar. Bet ten visą tą pakrantę uolėtą, bet į kitą pusę, man rodys, jau viskas, į kitą pusę tas uolas jau baigėsi. Tai čia aš apvažiavau visas tas gražiausias uolėtas pakrantės ir važiuodamas tik po to pastebėjau, kad mano maršrutas veda ne palei pakrantės čia, bet per tokius kalniukus. Nu, faina buvo ten per tos kalniukus važiuoti, bet norėjosi ten tas pakrantės patyrinėti, bet po to aš per žemėlapį žiūrinėjau, kad ten nėra tokio kelio, kuris eina visiškai palei pakrantę. Yra tiesiog tokie šakojimai pirmin, atgal, tai į apačią, į viršų, į apačią, į viršų. Labai būtų sunku su dviračiu tenai. Tai gaila, kad taip gavosi, bet esu buvęs aš prieš tai čia. Esam buvęs su mašina. Tai žinau, kas ten kaip yra, bet norėjusi dar kartą pamatyti. Nu, tiek tam, dar pamatysiu daug gražių vietų, turbūt šios kelionės metu. Sakau, ši diena visai neprastai buvo. Atsigavau po biškę. Ir patiko tie kalniukai iš tikrųjų, kur leidaus nuo... kur važiuoju per kalniukus aplinkui, kur sakiau tą pakrantę. Labai faina buvo. Tais pagrindiniais keliais, nu, tikrai nemalonu važiuoti. Praktiškai nieko nematai. Matai tą patį, kai ir važiuodamas su mašina. Bet tais šalutiniais keliais, tai faina, tokie sodybos, golfo laukai visokiausi pridaryti. Apleisti namai visokie. Tokia iškart jauties biškiuką kaip toks keliautojas labiau, o ne pasiekti atstumą nuo taško A iki taško B. Ir dar aš stengiuosi iš tikrųjų dar mokytis neskubėt, atsipalaidavęs važiuot. Kol kas dar nelabai gaunasi, bet stengiuosi pagauti mintį, kad reikia biškį pristabdyti, ne ant tempo varyti, o tiesiog džiaugtis akimirkom. O kai iš tikrųjų nusukiu galvą nuo vairo, į aplinką pradeda dairytis, tai visiškai kitaip ir laikas greičiau prabėga. Ir tu tiek nepavargsti iš tikrųjų, nes tas tempas biškai žemesnis tada būna. O pati Portugalija, nu toks buvo tos 2 dienos tokie šiltos, gražios, tai labai faina iš tikrųjų. Dabar, kai yra vėjuota, tai ir matos su turistų nedaug, žmonių nedaug. Vienas kitas vaikšto. Tai ne sezonas dar. Bet vasaros metu čia turbūt labai
gražu, kai yra šilta. Gal tas vėjas nėra toks didelis. Bet čia dar yra Atlanto vandenynas visur, tai nieko nuostabaus, kad tie vėjai tokie. Tikiuosi, kad prie Viduržemio jūros, kai išlysiu ten, bus biškiuką švelnesnis klimatas vėjo atžvilgiu. Tai va, paprasta bulkyta, kefiriukas, angliavandeniai. Čia irgi angliavandeniai, gal vitamino kažkokį gausi vieną kitą. Tai mano toks labas. Nuimk vieną. Gerai, tada valgysiu. Nu, gal tos reiktų kažkam susirinkti. Nu, ko tu nori? Eik iš. Aš nieko blogo nedarysiu. Nu. Aš nieko blogo nedarau. Čia irgi šeimininkai. Eik iš čia. Žinok, rimtai, aš tau paleisiu akmenį, žinok, jeigu tu čia darlosi. Eik. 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 Take your dog! Hey! Take your dogs! I don't know which dog is it. Biški pritupė valia akmenį paimt. Tai vienas abudu jie iškart atsitraukė. Turbūt įpratę jie yra. Ką aš ten imsiu mėtis iš akmenų jiems. Šimliama civilizuota šalis turi susirinkti šunis tokius. Prižiūrėti, nepaleis, va tai. Arba jeigu paleidai, tai kiemą užsisandarink. Tvorą gerą pasidaryk. Tai ten su kažkokiom eurų paletėm užstatęs. Viskas gerai baigėsi. Šunis Portugalijoje, žodžiu, užpuolė. O, kokie su jūra viskas susiję. Ir bažnytėlė. Irgi graži. Atvykau į dar vieną miestuką. Leidžiamės dabar per jo gatveles. Irgi nedaug turistų turbūt. Naviguoju dabar į guest house'ą. Tokį pasižiūrėsiu. Ar dviratį priims ten ar ne? Visai fanas miestukas, čia jau irgi toks turistinis. Aš negalvoju, kad toje dalyje čia arčiau faro yra tokių gražių miestelių. Visai fanas. Ir turėtų būti pliažas ten. Dar nebuvo jame. Irgi balto smėlio. Reikės vėliau gal nueiti. Šiandien, rytoj. Hola. Hey, I just looking for overnighting for a night to stay. No. Okay. Va, gavau vietą dvirtukui pastatyti čia. Čia įėjimas, čia per galinės duris čia įėjimas. Mano dviratis čia. Ir pažiūrėkit, kaip čia gražu. Tiesiog čia guest house vadinasi, svečių namai. Čia viskas gražiai apsodinta. Ir už 34 eurus šitas mano kambariukas bus. Čia žiūrėkit viskas. Čia eini.
Kažkas turbūt irgi gyvena šitose duryse. O čia įėjimas į mano kambarį. Šį čia. Va. Čia bus mano kambarys. Aišku, lango nėra. Žiūrėkim šviesas. Bet yra šitas balkonas gali atsidaryti. Nu čia tie žmonės gal nevaikščios čia. Jeigu reikės man atsidarys ir viskas. Va, viskas kur reikia. Žiūrėkit. Šeimininkam buvo per didelį erdvė čia, tai jie išsikėlė kažkur už miestą į kažkokią vilą. O čia centre padarė guest house'ą. Na, kaip gražu. Tai klausė irgi savininko apie orus, tai jisai patvirtino, kad rytoj tikrai lis ir sakė lis netgi kelias dienas. Tai dabar net nežinau, ar čia man reikės rizikuoti per Lietuvą važiuoti. Nu, bet mačiau rytoj labiausiai lis, tai ten varys kaip nežinau, kaip iš kibiro. Ir teks tada čia pabūti rytoj. Iki savaitgalio. Ką aš išnikau. Vat rytoj teks pabūti čia ir praleisti laiką šitą miestelį. Šitas miestelis labai gražus irgi. Taip ir lietų mes jame praleisime laiką, o po to galėsime keliauti toliau. Šiandien žadėjau tenai būt, bet gerai, kad išvykau, nes žymiai gražiau, didesnė erdvė, čia viskas. Ir dar nuvažiavau nemažai apie 70 km šiandien. Beje, čia dar yra virtuvėlė, kurią galim naudotis. Čia ramu, dar parodysiu čia toliau. Nes čia labai gražu. Beje, mano įėjimas yra irgi per ten, jeigu galinės durės būtų. Tai žiūrėk, kokie baldai. Senoviniai šachmatai. Dabar tylu ramu, ne vienas žmogaus nėra. Čia erdvės, kur gali sėdėti savo. Kokias skrynės.